Taigi, sveiki, nudis ir šiandieną, ir prasim prie to atvežaidžia fan, kur mepas ir pastarį kartą laimėjo mepas numeris 2. Ir dabar prasim prie dviejų, galbūt trijų mepų, nežinau. Ir pirmas yra pavadinimo atrakcionai 2. Aš atsimčiau gana nesnei, aš kuriu mepą pavadinimo atrakcionai. Man atrodo, čia yra to paties kurėjo. Gerai, labas ir dvi. Ir vėl sukuriu to mepą. Mepo kurėjas Karoliugas. Nu, kad nikas matytas, tai tikrai. Šiame mepe ir vėl bus atrakcionai. Tai taip, čia tas pats kurėjas reiškia. Bet jie bus apleisti. Linkiu sėkmės, okei. Difficulty hardas, game rules ir time set night. Ir realiai prieš tai buvo tamsiau negu dabar, dabar tiesiog atrodo, kad saulėlydis labai stiprus item. Turim zombių killeris, nežinau kaip pavadink, apsauginis antkrūtinis, pampersinės kelnės ir greičio batukai. Tik kritikos atveju. Kiauliena, turim tiesiog lanką paprasčiausia, turim pagaliai, turim tikrai padės, op. Šiaip jo padeda 5 litrų bačiokas, wow. Užsimetam šitą torso. Na, paskutim istoriją dabar. Istorija parašė, okei. Kada jis į žemę atsitrenkė meteoras ir žemėje atsirado zombiai. Bet tu išgyvenai, tu važiuodamas su savo BMW pro šalį, tau baigės benzas. Pas mane dieselis. Turi susirasti benzino ir važiuoti toliau. Jei ką, maginau kažką su Far Cry mėgint. Ką? Maginau. Wow, tu labai labai patikrink prieš parašydamas mano knygą ar nepadaryk klaidų. Žiūriu patikrink. Kažkas su Far Cry, nu tarkim. Tai turim zombių, tai taip aš turiu žudyti zombius. Ta prasme, čia yra atrakcionai dubė, tai... Čia yra... Spabneriai visokiausi. Ką aš tai daro? Palauk, ką aš jį dariau? Benzino paieška, ką aš jį ieškau? Benzino paieška, tai man reikia eit pirmiausiai čia. O, čia padėjau savo toršą, bet nieko. Benzino paieška. Tai čia aš turiu perėti parkūrą. Kuriame yra barier blokų. Kažkodėl tai. O man čia gal reikia perėti, aha. Aha. Aš tokias vis dar nelabai galvosi, ką aš jį darau. Čia biški labai daug zombių girdžiu. Ir labai daug spavnerių matau. Bet kažkur aš einu. Aišku, čia yra per šviesų, kad jie spavnintusi, bet... Aha. Ne, čia užšokau. Noros man reikia daryti čia. Ir čia kažkur tai. Aha! Ir čia randu to benzino. Čia kažką radau. Gal man reikia surinkti šitų va. Va, turiu vieną, man atrodo, benzo baką. Ale, 5 litrus turiu. Benzino paieška. Nu, einam į antrą užutį. Ir mano torčas dingo. Hebra, aš pasiėmiau kitą torčią, kadangi aš to torčią realiai, na, pamečiau pradžioj, ten padėjau čia ant žemės. Tai aš jį pasiėmiau čia. Pergi komandą, kadangi... kitaip nelabai man išeina, nes nelabai noriu aš ten grįžti atgal ir ten ieško to torčio. Dar mes perinėjom parkūrą apleistuose atrakcionuose. Kodėl atrakcionuose yra parkūras, man labai įdomu iš viso. Kas duotų vaikam parkūrą, kurie gali užsimušt? Ojajaj, aš trenkiau galvą į lubas. Dar lyt pradėjo. Ne tik atvyt, bet dar ir žaibuoja. Aš esu ant viršaus. Ir čia jos visus lyja. Tuši. Šok ir pasiruoš kardą. Šok ir pasiruoš kardą. Man reikia ten šokti. Okei. Ah, benzino paieška 3. Okei, čia labai daug zombių grįdžiu. Suras 5 kraujo. 5 kraujus tikriausiai. Turim 1. 2. Gerai, kad jie iškart šviečia. 3. 3. O, turim dar vieną benzą. Turim 3. O, 4. Man visą laiką šiaip vieno trūks. Ai va, jis buvo vidury kambario, gerai. Tai turim dabar taip 1. 2, 3, 4. Tai net reikėjo, net ne 5 reikėjo 4 iš viso. Čia buvo trečia, man atrodo, benzino paieška. Okei, man dabar reikia... Nope, čia yra daug zombių, mes čia išom ketvirtos benzino. Pagalvok, kaip išsikopsi iki benzino. Man reikia užsikopti iki benzino ir pačiam pagalvot, kaip tai padaryt. Čia labai lyja, kam esmė, labai labai lyja. Čia yra barier blokai, man atrodo. Gal vainais reikia? Va šitais va, turiu nuojautą. Aišku, sulūžęs šitas atrakcionas labai stipriai. Okei, čia viškai pakritau, to taip neturėjo būt. Ai, ten, tikriausiai ten, kur torčas. Ir ten, kur torčas yra nieko realiai tai. Nu, reikia dar žemyn biškai palipti. Jo, čia yra tikrai nieko. Nebent šalia yra kažkur tai kažkoks dar vienas toks bakas, bet... Kaip matau, čia yra tuščia. Tai yra ne šitam. Čia buvo ketvirta, reikia eiti į penktą. Reikia eiti į penktą ir čia labai labai lyja. Turim galvą, wow, kažkas suvalgė žmogų. Benzino paieška 5. Turim labirintą. Su labai labai daug zombių. Net jame yra labai šiek tiek zombių šitam daikte. Okei, okei. O, dar vienas. O, einam į antrą aukštą, man atrodo. O, radom. Eik įsipilk benziną. Į kur man eit? O, kur man eit? Aš man visai išvažiavau pro šalį, bet kur tas pro šalį, tai aš nežinau. Ai, va mano mašina. Aha! O, jis dar baltas, žiūrėkit. Baltas bembas. Pro kur man reikia įsipilti? Ai, va, tikriausiai tabaką.
Bet čia prieš tai reikia man žiūrėti biškį pravalyti šitų zombių. Gerai, čia labai daug aš realiai išžudžiau, dabar reikia dėti pirmą baką. Pirmą, turim įdėti antrą ir trečią. Ir jis yra pilnas ir mes važiuojam. Mes išvažiavom. Ačiū, kad žaidėjai mano mepą, aš esi žaidėjai su ei, galbūt ne. Mano mepą, čia yra mano antras mepas, įvertinu 10 iki kito mepo. Mep, kurio karaliukas, pirmas, žinok, buvo įdomesnis. Ta prasme, šitas labai trumpas gavosi ir jis nebuvo toksai super įdomus. Aš tiesiog realiai galiu net nežaist mepo, aš galiu tiesiog pasas mintuką pačiam pradžiui ir būčiau perėjęs. Tai įdomi idėja, bet būtų žymiai geriau būtum padaręs tik man blokais, paprasčiausiai. Jie būtų istorija grinai veikus kaip priklauso. Na hebra, bet kuriuo atveju mes dabar einam prie antro mepo ir jau žiūrėjau skaidrus lietus. Na ir mes esame prie antro mepo, dabar taip, surask lever, atsirakins durys, žaisti mes lygą 2, okei. Kažkas, game rule survival, taisyklės, nesistebė, kad nėra blokų ar stiklo. Okei, kas kūrė? Mebai, pomidoras, altų, įdomus tikas taisyklės. Pats žinai, keli žodžiai. Sieks atvi, kur tu pirmą map, nesnaudok mepo klaidomis. Nedaryk mepo klaidų, nesnaudos mepo klaidomis. Gerai, kažkas, klaustukas. Okei, turim dar šviesą ir skani mėsytė. Turim daug klaustukų. Surask lever ar atsirakins durys, ką šitas daro? A, na, buvo leverį labai lengva rast. Surask vieną svirtį, radau. Arba čia nėra tas svirtis, ai ne, yra kelios svirtys. Paprastas parkour. Kol kas žiauriai basic mapas, realiai. Kol kas žiauriai basic mapas, kol kas, jo. Gerai, čia tai sukritau baisiai. Turim spam pointą be to. Įdomu, čia yra game rules keep inventory, man labai įdomu. Yra, gerai. Spam pointą neveikia. Oba, perėjom, dabar šitas lieka šuolis. Perėjom. Ir man dabar reikia eiti tikriausiai keliu link čia. Kol kas labai keistas mepas, žiauriai keistas. Kas čia? Easter egg. Like, subscribe, edvis. Okei, čia turim labirintą, kuris būtų žymiai geresnis adventure režime iš tiesų. Bet ką jau padarysi? Ir man atrodo, aš perėjau. Wow. Čia buvo baisiai easy pereiti. Šitą didelį rasti teisingą kelią. Yra koks nors hintas ar nelabai? Bandom kairę. Kairė buvo gera. Gerai. Kairė buvo gera, tikriausiai. Turiu einam žemyn kažkur tai, aš esu urve, turim čia kopėčių. O ką aš darau urve, pirmiausia man reikia įsiaiškinti, ar man reikia eiti gilinį urvą, ar man reikia eiti aukštinį urvą. Nes ten tai mačiau kopėčių, bet aš nežinau, ar man čia reikia į kurią pusę eiti. Tikrai ne į urvą reikia eiti, aišku. Einam viršų tikriausiai, o gal ir ne. Ta prasme, aš čia taip realiai rimtai nežinau, ką aš dabar darau. Ta prasme, čia yra užblokuota barjer blokais viskas ir aš čia negaliu prieiti. Gerai, čia arba mepo klaida čia, arba aš nežinau ką čia, nes čia realiai nėra nei jokios žinutės, nei ką čia daryt, nei kaip čia daryt, nei kodėl čia daryt. Tai hebra, aš gausiu pačytinčią, nes aš čia užstrigęs, aš negaliu šitų kopičių žlipti, aš nieko čia daryt negaliu. Ir aš gau pačytinčių šitų kopičių, kadangi ta prasme nėra kito būdo kaip čia ateit kažkodėl tai. Kad turim čia elytrą, turim elytrą. Tam pointas, nuskris iki gal stone vietos aukštas bokštas. Tikriausiai čia, man tikriausiai reikia dabar rimtai čia būti. Užsidedam vėl šitą, čia dabar yra surask redstone, gerai, vienas. Du. Kiek aš ieškau jų? 1, 2, 3, 4 ieškau. Aš ieškau 4, gerai. Gerai, čia nėra. 3. Radau, jis buvo čia aukščiau, okei. Perfekt. 1, 2, 3, 4. Dabar turim dar kopečias. Beveik viršui ir pasimk daiktus, skrisk apžiūrėt mepo. Ar patiko, žinau, buvo trumpas. Nepatiko ir buvo trumpas. Vertinu šitą, žinok, vienu. Ačiū, kad žaidėjai norėtum, galvau, ne. Tokio tipo mepo ne. Aš čia nebuvo nei istorijos, nei prasmės. Nežinau, nei ką aš turiu, nei kodėl aš čia darau. Nebuvo įdomių užduočių ir viskas buvo realiai atviram lauke. Ir dar naudoji bet blokus, bet kaip ir bet kokius. Jeigu dėlioji bet kaip blokus, tai bent jau dėk tokius, kurie dedasi vieną pusę, o ne įvairia. Ką turim čia? Tiesiog padaro rytą. Hebra! Paskui sakėt, mes einam prie trečio mepo. Na, esam prie dar vieno mepo ir hebra, žinau, kad čia yra vėl fruko mepas, kaip man atrodo. Jo, čia man atrodo, kad čia fruko mepas, reikia pažiūrėti informaciją. Jo, kai statė frukas, nieko neaiškinsiu, turi pereiti magišką parkour. Tik pasakysiu, kad Google Blocks Pompoint. Pradėk, kada būsi pasiruošęs. Taisyklės. Neiti už žemėlapio, žaisti su Renderis 8+, paskui palengvinti dalykus, naudot po BZG Mode 1. Gerai, praleis laiką. Okei, labai okei. Hebra, ir aš turiu pasirodo fruko 4 mepus. Ir aš nelabai turiu ką dar daugiau pasakyti apie tai. Hebra, aš turiu mepo, tai gal kokius 10, iš kurių 4 yra fruko. O tai reiškia, kad hebra gausis beveik 4 šeilės video su fruko mepais. Tai čia man reikia eiti į kurią pusę, čia visų pusės yra 4 blokų šuoliai. Okei. O, nu perėjau, nes tikėjau šitą perėjusį realiai, bet čia yra dar kopičia, gal čia yra kopičia. Šiaip aš nesitikėjau, kad... Okei, čia mirksi blokas. Man reikia aiškiai įsiaiškinti, kur man čia reikia sėti toliau.
Jis padarė mirksinti bloką su komand blokais. Ok. Magiškas parkour. Matau, kodėl jis taip vadinasi dabar. Ir tu turim tai man duoti 4 blokų šuolį pačiam gale. Ir čia vien tik parkouras bus. Oh my gosh. Čia vien tik parkouras bus. Nu gerai, šitą įtartinai perėm. Bet ką daro mėlynė? Ką daro mėlynė? Ar tikrai koks džambūstas? Įsivaizduoju. A. Na, tai nepadėjo. O, mirtis 2. Gerai. Rodo, kiek aš kartų miriau. O, čia reikia dar atitaikyti dabar. Jau daugmaž yra daug, kur man reikia šokti. Va šitų momentų reikia šokti. Aha! Perėjom. Esu toli realiai, bet checkpointai galėtų biškai būti ir dažniau. Čia, kaip parkour mapas, jis yra žiauriai fancy, bet jisai žiauriai... nelengvas. Kodėl net šokau? Come on! Tai dabar galvosi, aš nešokinėsiu. Na, jeigu aš nešokinėju, net neveikia. Čia yra tokia lempa, gaunasi, aš tikrai užšokau ant paskutinio bloko ir vis tiek numiriau. Kas žiūriausia, hebra, kad aš tą video filmuoju savaitę grubiai į priekį, kadangi man reikia mokintis kalbėjimo egzaminui, ir aš šitoj užduotį, matau, užstrigsiu labai ilgai, ir aš visiškai nepasimokinsiu kalbėjimo egzaminui. 1, 2, 3. Gerai, čia sustosiu. Kodėl nepašoka jisai? Tikriausiai labiausiai mane nervuoja šitava dalis, vat. Nes atšoku, jis pats nuo to nebeatšoka. Jis tiesiog žmogus nebeatšoka nuo to dalyko. Dabar aš šitą vat atšoko, pagaliau. Pagaliau, spam pointas. Gerai, čia aš jau pasenspėjau, ką aš čia per velnis. Okei. Čia buvo įdomus variantas. Okei, čia vis dar nėra spam pointo, Tikriausiai bandysim šitą pusę šį kartą. Okei, pamiršau, ką daro realiai mėlynį, bet prisiminiau. O, vėlėtinį nuleidžia žemyn. Okei, čia biškai aš esu labai žemyn skaičiau vandenį. Ką daro šitas? Ai, čia yra levitacija. Man reikia įsiaiškinti, ką man čia reikia daryti realiai. O, perėjom. Gerai, dabar reikia į kažkurę iš tų pusių. Okei, bandom tada į šitą pusę. Aha. Padariau daug. Reikia dabar ateiti ant šito. Ir man atrodo, tas dalykas nuleidžia žemyn, ką mes mėtai. Kažkur aš nusileisiu žemyn. Kažkur žemyn nusileidau. Į kažkokį tai labirintą. Okei. Čia nežinau, ar čia viena užduotis, ar čia visas mapas, man dabar labai įdomu. Gerai, čia buvo nežmoniškai trumpas mapas, hebra, bet perėjau. Žinau, po kurias furgas pasakys mums apie žemėlapį. Jisai buvo realiai sunkus, bet jis buvo trumpas baisiai. Na, bet hebra, čia buvo trečias mapas, ką padarysite. Duosiu kokius 7 balus šitą mapui, grubiai. Ir taip, tai hebra, aš žinokit, čia kartu buvo kaip viskas. Hebra, jeigu norite balsuoti už mapą, balsuokite komentarų skiltyje. Arba pirmas, arba antras, arba trečias mapas. Jeigu norite atsiųsti savo mapą, siųskite jos gmailu, kuris yra nurodytas aprašyme. Na, žinokit, o šiam kartu buvo kaip ir viskas, taigi žinokit, ačiū žiūrėjo. Smūdu visi ir viso gero.